Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. I. Projektas. Išmeskite. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 1 Korintiečiams 5:07. Todėl išmeskite senąjį raugą, kad taptumėte naujų maišymų. Jūs juk esate nerauginti, nes jau paskerstas mūsų pašos avinėlis Kristus. Efeziečiams 4:22. Kad privalu atsižadėti senojo žmogaus ankstesnio gyvenimo būdo, žlugdant jo apgaulingais geismais. Efeziečiams 4:25. Tad atmetę melą kiekvienas te kalba tiesą savo artimui, nes esame vieni kitų nariai. Efeziečiams 4:31. Te būna toli nuo jūsų visoks kartėlis, piktumas, rūstybė, riksmai ir keiksmai su visomis piktybėmis. Kolosiečiams 3:08. Bet dabar jūs visą tai nusivilkite - rūstybę, nirtulį, nelabumą, pyktį, piktžodžiavimą, nešvarias kalbas nuo savo lūpų. Kolosiečiams 3:09. Nebemeluokite vienas kitam, nusivilkę senąjį žmogų su jo darbais. 1 Tesalonikiečiams 4:3. Nes tokia Dievo valia jūsų šventėjimas, kad susilaikytumėte nuo ištvirkavimo. 1 Tesalonikiečiams 5:22. Susilaikykite nuo visokio blogio. 1 Timotiejui 4:07. Bedieviškų ir bobiškų pasakų venk, o ugdykis dievotumą. 2 Timotiejui 2:16. Venk bedieviškų ir tuščių tauškalų, kurie vis giliau ves į bedievystę. 2 Timotiejui 2:23. O kvailų ir nemokšiškų ginčių venk, žinodamas, kad jie sukelia kovas. Hebrajams 12:01. Todėl ir mes, tokio didelio debesies liudytojų apsupti, nusimeskime visus apsunkinimus bei lengvai apraizgančią nuodėmę ir ištvermingai bėkime mums paskirtose lenktynėse. Jokūbo 1:21. Todėl atmetę visą nešvarą bei piktybės gausą, su romumu priimkite įdiegtą į žodį, kuris gali išgelbėti jūsų sielas. 1 Petro 2:1. Taigi, atmetę visokį blogį, visokią klastą ir veidmainystės, pavyduliavimus ir visokias apkalbas.